Labą dieną. Labą dieną. Tai prezidentas ragina jūsų ministrą poną Narkevičių trauktis. Tai kada jis trauksis iš ministrų? Nu, iš prezidento lūpų mes kol kas negirdėjom šito pasisakymo. O trauktis ministrų nėra jokių priežasčių. Na, jisai sako, kad esą visgi nesibaigiantis ministro klausimai trukdo visos vyriausybės veiklai. Kad vyriausybė, jis tikisi, kad vyriausybė netaps vieno ministro įkaitę. Nu, tai kasgi čia tada yra? Nu, tai vyriausybė turi pagalvot, jeigu vyriausybė netrukdo, tai aišku, kad reiškia, kad netrukdo. O ministro pirmininko pozicija yra tvirta, kad jis nemato jokių priežasčių, kad keisti ministrą. Bet tai, ponia Tomaševska, ar jums atrodo normalu? Nu, žiūrėkim, ten tas pietus Abu Dabyje, viešbučio tie visi reikalai, kur pats ministras negyvena, jo gyvena dukra, nors pats ministras turi būtą Vilniuje. Tarkim, visi asfaltavimo reikalai, kur ten būtent asfaltuojame keliai tie, kur ten yra rinkėjai jūsų, na ir kur premjeras. Tarkim, na, kitų visų dalykų, tarkim, tas tariamas brakonieriavimas, ar tai yra normalu? Nu, tai vat, visi šitie tariami pažeidimai yra niekai. Išskyrus gal šitų pietų Abu Dabyje, tai vis pinigus gražino šitus 60 eurų, tai yra smulkmenos. O kiti priekaštai tai yra iš piršto laužti. Tas pats portalas 15 minučių, kuris parašė apie tariamą brakonieriavimą, per dvi dienas paneigė šitą informaciją. Tai tai yra toks lyg būdas ažiotažą kelt, kad ir vyriausybė, ir ministrai nepriminėtų svarbių sprendimų mūsų visuomenė. Būtent tą daro ministras, tą daro vyriausybė. Šitą vyriausybė padarė daugiausia gerų darbų. Jeigu lyginant su kitoms vyriausybėms, tai kartu sudėjus jie padarė mažiau. Ir pensijos šiais metais bus padidintos 300 eurų kiekvieną mėnesį. Ir vaiko pinigai. Čia yra svarbiausia. Ir nebus privatizacijos pastatų. Pasižiūrėkime apie Kaunia, jūsų kolegą pašto. Konkrečiai, poną Narkevičių. Aš jums Lietuvos bank, Lietuvos pašto valdyba išvaikyta, kur visi grėbėsi už galvų. Tai irgi čia viskas gerai. Aš manau, kad teisingas sprendimas, kadangi pašto valdyba norėjo privatizuoti labai brangius ir reikalingus visuomeniai pastatus Vilniuje, Kaune, Klaipėdoje. Ir tam buvo užkirstas kelias, dėl to yra tikras kerštas ir bandymas parodyti tokius niekus, apie kuriuos mes pradėjom kalbėti. Bet tai tarkim, kaip tik sako, kad Lietuvos mūsų vat, būtent yra valstybinio to turto tas, kuris yra na, prasme, netikslingai panaudojamas ir tą nekilnojamą turtą pardavus ir investavus į kitas, galbūt įdėjus į kitas šakas, tai būtų kur kas prasmingiau. Tai gal čia yra vat, buvo ta mintis, kad... Bet, būtent. Tai ministras ir vyriausybė turi spręsti, kas yra prasmingiau, kaip jūs pasakėt, o ne žiniasklaida, o ne oligarchai, kurie norėjo uždyką privatizuoti. Sako. Prezidentas nesakė, tai sako jo patarėjai. Nu, bet tai patarėjai, taigi atstovauja prezidentą. Kol kas, o vykdomoji valdžia yra atskirta nuo kitų valdžių. Jie priima savarankiškus sprendimus, bet per žiniasklaidą dirbtinas sukurtų skandalus norime paveikti ir vyriausybė, ir ministrai, kad jie nepriminėtų tos sprendimus. Tai iš eurų bus padidinus pensijos nuo sausio. Na, pensijos tai pensijom, bet tai čia ne pono Narkevičiaus nuopelnas. Buvo niekada. Mes šitą vyriausybę remiam, buvo padaryta mokesčių reforma, mokesčių diferencijuoti, socialdemokratai nepadarė to per 30 metų, ir tai žmonės bet mato tai ir vertina. Aha. O šitie visi spaudoj tiukšmai, tai yra niekai. Tai gerai, jūs sakot, kad prezidentų patarėjas pasakė, bet ne prezidentas. Tai ko jums reikia tada, kad išeitų Nausėda ir trinkteltų kumščiu ir sakytų lauk? Mes žinom, kaip yra sudaroma vyriausybė. Seimo dauguma sudaro vyriausybę, jinai veikia. Jokių rimtų argumentų, kad būtų kitaip, nėra. Į vyriausybę puikiai veiks ir priims biudžetą. Gal opozicija, konservatoriai, korumpuoti, kurie turėjo sąsajus su verslo struktūromis, Landsbergis Gabrielius pietavo su MG Baltic vadovo Mockumi, kas užmokėjo šitus pietus, niekas nežino. Šitą partiją gaudavo pinigus iš verslo struktūrų. Bet dabar keliamas tuščias triukšmas dėl to, kad vyriausybė nepriminėtų svarbių sprendimų, kad sustabdytų prichvatizaciją, kad duotų daugiau pinigų šeimoms, vaiko pinigai 100 eurų socialinės. Čia yra svarbiausia. Minėjai iš jūsų dabar, tarkim, to ministro posto, bet ar netrodo, kad pakeitus galbūt į kitą žmogų, galbūt skaidresnį, irgi taip pat išmanantį tuos dalykus, galbūt tiesiog ramiau visai Lietuvai? Žmonėms ir dabar yra ramu, jums šitie niekai yra neįdomus. Tai yra, tam tikra maža grupė konservatorių ir priejančių jiems žiniasklaidos atstovų kelia triukšmą lygioje vietoje. Mes taip pat pasiūlėm Seime liustracijos įstatymą priimti, kad būtų paviešinti buvusi KGB agentai. Irgi konservatoriai tam priešinosi. Tai aš galiu taip pasakyti, kad buvusių KGBistų, buvusių konservatorių nebūna. Ir būtent ponas Mačiulis prezidentūros yra buvusi konservatorių. Tai gerai, jeigu visgi išeina ponas Nausėda ir pasako, kad ministras turėtų trauktis, jūs ką
tai? Jau Nausėda, ne jo patarėjas. Visų pirma, turi būti pareikšti tam tikri argumentai. Jeigu nėra argumentų, tai aišku, šitų žaidimų mes nežaisime, mes tam ir atėjom į šitą vyriausybę, į suformavom kartu su partneriu šitą vyriausybę, kad priimt svarbius žmonėms sprendimus, o ne oligarchams, ne tiems, kurie prichvatizuoja, ne tiems, kurie valdė mūsų Lietuvą 30 metų ir nieko gero nepadarė. Tai tarkim, ministras nesitrauks? Aš manau, kad taip. Gerai, dėkui jums už pokalbį.